Užsiregistravo kalbėti Naglis Puteikis. Prašau. Neplanavau kalbėti, bet gavau į Facebooką nuotrauką iš Varnių. Centrinė aikštė, buvęs parkas iškirstas, vietinė valdžia organizuoja automobilių stovėjimą aikštelę. Tai, kolegos, aš kreipiuosi aplinkos ministrą, aplinkos komiteto narius, klausykit, mes esam valdanti koalicija. Šita beprotybė, kuri dabar plečiasi kaip kažkoks maras, ne? Vietinės valdybių tarybose, ne, gudrus politikai savo gudriem draugam organizuoja didelį pelną, organizuodami visiškai sveikų medžių kirtimą. Ir ten arba darom stovėjimo aikšteles automobiliam, arba perkam prancūziškus, ispaniškus medelius, kurie už metų, reiškia, nudžius. Tai aš raginu aplinkos komitetą ir poziciją, ir opoziciją raginu. Padarykim pasitarimą, priimkim kažkokį ryštingų priemonių, sustabdykim šitą pinigų vogimą ir sveikų medžių kirtimą. Tai tiek. Ačiū.